jūsų dėka, na, jūsų paskatinta, na, visuomenė pradėjo domėtis vienu mūsų finansų ministras tokių slaptų pasitarimų seriją, kada buvo deramasi dėl verslo grupės, dabar jau vieno iš dviejų naudos gavėjų, dabar jie su vienu tokiu mažu akcininku Numavičius, tai yra Nerijus Numa tapęs pagrindiniu naudos gavėjų. Tai derybomis Skaistės, na, finansų ministerijos, mokesčių inspekcijos, slaptomis derybomis su Nerijum Numa dėl 15 milijonų berods nesumokėtų. Ne, buvo 5, bendra suma tai, bet 5 milijonai buvo paskaičiuota sumokėti mokesčius. Taip. 5 milijonų sumokėti, tada buvo teismas pripažino, kad jis nuslėpė tos mokesčius, kad jisai galimai vogė iš valstybės nemokėdamas mokesčių. Tada buvo net du taikinamieji posėdžiai ir teismas spaudė, kad, nu, bandykit gal susitarti. Ir galų gale mokesčių inspekcija paspausta finansų ministrės ir įtakingų konservatorių, kaip žinote, kad Numa Kubilių gali bet kurių paros metu paskambyti ir Kubiliui pasakyti būk prie durų ir man kilimėlį šveisti, tai Kubilius pristatys tą pačią minutę, tą pačią sekundę. Nes, kaip žinote, tiek Kubilius, tiek Kirkilas yra skolingas Numai už jų ir jų vaikams sukurtą pasakiškus gyvenimus, įkuriant Levoltą. Ai, tai čia tai jūs, taip. Ko gero, gal pamiršate ir po to buvo. Ir Ingrida Šimonytė visą gyvenimą, jinai tarnaus Numai vien todėl, kad kai buvo jinai ministrė, finansų ministrė, kur pakeitė išprotėjusi tą šeidžių, kaip žinote, gruodžio mėnesį išpirko akcijas ir dar prieš tai leido dividendus įsimokėti. Būkim tiesus iki galo. Tai, bet istorija taip ir nebuvo atskleista, ne? Ne, nes jie man parašė, kad tai yra konfidenciali informacija, ponas Numa nėra viešas asmo, nes pasirodo vokti iš Lietuvos, pizdinti, reikėtų taip, ko gero, ūkiškai sakyti, iš Lietuvos yra galima. Uh-huh. Ir jis yra neviešas asmuo. Uh-huh. Tai jeigu Seimo narys arba vat, čekučių skandalas, ne, tai vietoj tai yra vieši asmenys ir ten kažkas ten 1000 eurų pavogė, kažkas 2, kažkas 3, bet kažkodėl tai tapkė neduri, jeigu atlikti tyrimą, kad Numavičius pavogė 5 milijonus. Ir paaiškinsiu dėl ko. Iš viso kanceliarinį išlaidom tarybos nariai išleidžia 4,5 milijono per metus. Čia vienas Numavičius Numa sugebėjo 5 milijonus. Tai nuosme, nežinau, aš mes, kur kas turi atsitikti valstybei, kas turi vykti, kad žmonės suprastų, kokia yra situacija. Mhm. Bet dabar kaip, ką aš turėčiau paskaityti ir kur grįžti? Taip, taip, Lietuva, na, neveikia, kaip? Ai, taip. Lietūkio, čia gal melas yra vėlgi. Na, dėl Lietūkio, tai man yra Lietūkio gėda. Garažas. Žiūrėkit, kiek galima kalbėti, kad tai yra Lietūkio garažas. Jis nebuvo Lietūkio garažas. Reikėtų įvardinti, kad tai yra NKVD. Kaip čia? Būstinė. Jurisprudencija, net ko gero, reikėtų teisiškai sakyti, paskui vėl mane apkaltins, koks kolūkio pirmininkas žinė. Tai toje vietoje, dar kartą, mėly Lietuvos gyventojai, istorikai, genocido centros ir rezidencijos centro vadovai. Atraskite valios, jėgos ir principų ir paaiškinkit, kas tai buvo Lietūkis ir kas tenais vyko ir kokios tarnybos tenais veikia. Baikit jūs tą Lietuvą žeminti su kaip sakant, su mėšlu ir su purvu. Smetonas, nu jis buvo smetonas, o po to jisai buvo NKVD-istų, jurisprudencijos būstinė gale ir būtent NKVD-istai tos, kaip čia, žiaurius, nežinau kaip čia, ant gyvuliškus, ko gero veiksmus, būtent ir įvykdė. Ir ne lietuviai. Ir nustokime, dar kartą sakau, turėti kažkokį tai kompleksą ir laikyti, kad mes man jau užteko tarybiniai Lietuvoj istorijos vadovėliuose, knisa mum protą, kokie mes mėšlo gabalai esam lietuviai, atgūris nepraklausime, vėl tie patys KGB ant kivudistų vaikai, vėl aišina, kokia nepilnavertė tauta yra Lietuva. Baikim tą vieną kartą šitą istoriją. Gerai, tada mes vėl grįžtame prie to, dėl ko mes čia pagrindinė tema, dėl ko mes čia susirinkę esame. Ir susirinkę mes esame dėl paprasto dalyko. Dar vienas tokia paralelė suvesta, aš nežinau, ar jūs patvirtinsit ar ne. Aš, kai jūs papasakojot apie, visuomenį papasakojot apie Nerijaus Numavičiaus Numos derybas su mūsų tarnybomis dėl slaptomis derybomis, dėl nesumokėtų mokesčių, aš pradėjau ieškotis apie jį, kas vyksta, kur jisai yra, ir paaiškėjau, kad jisai yra taip jau po to laiko, po anksčiau netgi, po to, kai Panama Papers
offshore, offshoriniai šitos tokios patarėjų offshorinių teisininkų kontorose, kontoros dokumentuose atsirado jo pavardė ir jo gyvenamoji vieta Anglijoje tokiam, na, milijardėjų rezervate St. George's Hills, Hill, ten, kur ketvirtadalis viso nekilnojamo turto priklauso rusų oligarchams, įskaitant... Iki dabar, taip. Ir įskaitant Putino dukrai. Aš labai susidomėjau ir pradėjau daugiau skaitytis ir aš radau tokį straipsnį. Mes galim viršelį parodyti. Kalba yra apie Londongradą. Britai kalba apie Londongradą, apie tai, kiek daug visokių pinigų yra, rusiškų pinigų yra investuota Lietuvoje. Ir šitame straipsnyje mane nustebino tai, kad Londongrado gyventojų čia pristatomas Nerijus Numa, kuris esą slapstosi Anglijoje mokesčių nesumokėjimo Lietuvoje. Mokesčių vengimo. Ir yra barama būtent Britų mokesčių inspekcija už tai, kad jinai nėra pakankamai griežta. Nes ponai Numos pasiprašė būti mokesčių mokėtojai. Mokesčių rezidentais Anglijoje. Taip. Ir aš pradėjau ieškotis, kaip galima būtų, bent jau jo paties paklausti, kas vyksta su tais nesumokėtais mokesčiais ir taip toliau. Tai aš tik tai radau informaciją, kad vyksta Amsterdame berods teismas ir ten mėginama išsiaiškinti, Lietuvoje tokių dalykų nėra. Ten apsimestiniai sandoriai yra kalbami ir taip toliau. Apgaulės būdu siekiant parodyti fiktyvės pajamas, taip siekiant išvengti jų neapmokestinimą. Taip. Ir ten yra tokie labai sudėtinga, tokių visokių įmonių, offshore'ų, kažką tai paskolina, parduoda už dėl to Maksimo gyventojai ir Maksimas turi tokius pelnus. Taip. Gali būti, nes ten... Tikrai taip galiu pasakyti ir net patvirtinti, todėl kad per offshore'us yra nuomos, advokato paslaugos, kitos labdaros pramonės organizacijos ir panašiai. Tai yra didelė galimybė plauti pinigus, o kol bus finansų ministrė Gintarė Skaistė ir konservatoriai, tol yra socdemai finansų ministerija valdys, tol niekada VIP marketo grupės, Numavičiaus grupių įmonių pavedimų niekas netikrins, taip kaip koks ponas Tapkė tikrina, kas kiek už kokius kūrus sumokėjo. Ne, tai ten čekučiai prieš tai atrodo labai vaikiškai. Oi, nulis. Aš galiu pasakyti, jeigu Maksimą patikrintų, tai papildomai biudžetą turėtų sumokėti nuo 40 iki 70 milijonų papildomai biudžetą pinigų. Nepaisant to, žiūrėkit, kas vyksta. Aš jums paskaitysiu tiesiog iš verslo žinių. Čia gali... Velnės koja nususukt gali. Vien suprasti, kas vyksta, suprasti sunku yra. 2014 metais viena iš tų bendrovių, kuri irgi kažkaip tai susijusiu su panunumą, TAF Assets 11, suteikė 25,8 milijonų eurų paskolą Bretona Holdings Limited. Po šio sandorio buvo sudaryta akcijų reikalavimų perleidimo sandoriai tarp to TAFO Bretonos ir Emir bei Kipro įmonių Averl Line Holding Limited ir Miglionė Investment, kurių pagrindų 19 milijonų eurų skolos dalis buvo pervesta ten ir finale 19 milijonų buvo išmokėta akcininkui Numai. Trumbu, tokios kažkokios tai kūriamos. Negi tas verslas yra toks sudėtingas, kad reikia sukti mokesčiai pirinkus didelį, per tiek esmė, tu turi dividendus. Taip, jeigu tu nori, gerai, žiūrėkit, offshore'ų įkūrimas tau gali kainuoti apie 10-15 tūkstančių, pavedimų suvaišymas dar apie 20 tūkstančių, bendroji sumoji tu pat ir išlaidų grubiai iki 100 tūkstančių, o iki šiandien įsimėti 15 lemų. Bet čia yra mūsų Lietuvos prokuratūros FNTT neveiklumas ir mokesčių inspekcija. Tai paprastas dalykas, jeigu mato, kad iš VIP marketo grupės Lietuvoje veikiančių įmonių, kur turi valdo nekilnojimo turtą, kur valdo akropolius, valdo transportą, logistiką, gamybą, maisto rengimus ir panašiai, įdarbinimus. Jeigu tu matai, kad sumos vyksta per bankus didesnės negu kaip per pusę milijono, tarkim, per metus, tu tiesiog užklausi tų valstybių, ką tos įmonės veikia, kokią veiklą vykdo, važiuoji tą valstybę ir tu kratai ir tu tikrini. Tai, bet aišku, Londonas apie tai informacijos nedos, nes jis tai yra our resident, I'm not going to get any more information for you, ir esmė parodys vidurinį pirštą. Rusijai, kaip pasako, čia yra mūsų Rusijos gyventojas ir irgi dinkit lauk panašiai, Kipras irgi toj vietoj, bet tada mokesčių inspekcija galėtų viešinti tokių asmenų, būtent dokumentų patikimumo, mokėjimą, apėjimą, vengimą ir panašiai. Ir tada pamatytume, kokiai socialiai atsakinga
Įmonė tokia kaip Maxima yra. Ir ta proga, na, nuvažiavusi tiesiog aplankyti giminaičių į Londoną, aš galvojau, ką čia dar paveikus. Ne? Aš prisiminiau tada Žemaitaitį ir aš žinai, tai Žemaitaitį, kur galima surasti tą patį poną Numavičių. Ir tada mes pradėjom ieškoti. Ir 15 minučių straipsnėje viename buvo staiga parašyta, klausykit, čia yra tokia viena vieta, kur jisai dabar gyvena. Nu, bet ten tikrai, tikrai niekas niekada jūsų neįleis. Tai mes pradžioj net nemėginom ten nueit, mes tiesiog nuėjom apžiūrėti brangiausio, iš tikrųjų brangiausio rusų oligarcho turto, nupirkto Londone. Čia dabar trumputis reportažas apie tai, kaip tai yra, kaip šitie milijardieriai Londone taškosi pinigais. Man atrodo, kad tie gulbinai ir kas, gulbino, iš tikrųjų atrodys dabar varganai. Varganai kaip palapinių miestelis po to, ką jūs dabar pamatysite. Taip ir yra. Sveiki atvykę į London Gradą. Tiesiai už manęs Andriui Gončarenko, vienam iš Gazpromo vadų priklausantis Hanover Lodge. Čia labai tyli vieta, čia yra Regent's Park rajonas. Sveiki. Ir va čia va tas namelis, už tuo metu pats brangiausias Londono pirkinys nekilnojamo turto, 120 milijonų. Iš viso jisai per kelis metus čia supirko už 250 milijonų svarų. O kitoj pusėje yra Omaro Emyro namas, irgi privati valda, labai gražiai prižiūrėta. Ir visai netoli yra tai, kas, dėl ko Trumpas kariavo ilgai, kad jiems būtų išnuomota Amerikos ambasadai, Winfield House. Tai jis irgi čia ir šitam rajone yra. Ir čia gyvena tik tai labai turtingi ir labai garsus. O mano emyras nafta, o ten dujos, rusiškos dujos. 120 milijonų. Oligarcho vila yra negyvenama šiuo metu. Tai va, tai toksai įvadėlis tiesiog į tai, į ką šiandien tiesiog su Remigijumi mes jūs pakviesime. Tai buvo London, tai buvo brangiausios vietos, nu, patys didžiausi pirkiniai. Iškyrus Bekingemo rūmai. Taip. Gal Numa irgi ten nusipirks. Gal ne, tarp kito, Numa greta šitų žmonių netrodo labai prabangiai. Ir Britai, žiūrėdami į tokio lygio milijardierius kaip Numa, kurie, pavyzdžiui, mes tuoj važiuosim į tą St. George's Hill, todėl kad pamelavo 15 minučių. Ten, patekti galima. Patekti galima, todėl kad jeigu aš patekau, tai tikriausiai gali 15 ir... minučių gal negalėjo papulti, nes 15 tingėjo, minučių staigi atsiuntė Maksimą užsakymą. Jis sako, žiūrėkit, mes jums duosime reklamos. Gali būti. Nes, žinokite, Britanijoje galiojo tokia taisyklė, tai vadinasi passage right. Tai tu gali tiesiog, jeigu yra kažkokia privati teritorija, laukai ir kažkas tai tokio, ganyklos, ten netgi yra public passage, yra tiesiog tu gali pereiti. Tai. Tau yra padarytas netgi per tvorelę, jeigu avių aptvaras, tu gali užsilipti, tau padaryta vieta, tu gali pereiti per ganyklą, nes tau tur sutrumpini kelią. Tai mes pasinaudodami tuo passage right, perėjome per St. George Hill. Ir dabar aš tiesiog, na, aš ten viską pamatysiu, bet neįtikėtinai paprasta pasirodo surasti Numavičius, kurie iš tikrųjų mėto pėdas.